treneriu 5 minutės šiandien, ko gero, pavedė komandą, nes 35 minutės žaidė taškas taškai, 5 minutės pralaimėjo 2-24. Ne 5, aš manau, kad trečio kėlinio maždaug pradžia, gera pradžia, 6 gal minutės kokias. Kur paleidom, tiesiog, neišpasakytas tikrai. Nežinau, iš tikrųjų, man įspūdis pasidarė, kad du kėlinius atžaidėm, galvoja, kad taip ir bus. Vis dėlto tai yra Žalgiris ir Eurolygos komanda, kuri tikrai spaus, bandys neduoti laisvų metimų mesti. Tai vat, aš manau, kad mes gal pagalvojam, kad taip ir bus visas tas varžybas. Dvi minutės petrokėlės paėmėt per tas 6 minutės ir visiek nepavyko pakreipti įvykių į kitą pusę. Čia varžovų gynybos suveikė puikiai puolimas, kur bėda, nes per trečią kėlinį praleido 36 taškus, kaip per pirmus du praleido 38. Aš galvoju, tai ne tiek gynyba, kiek mūsų komandinis žaidimas visas įsiderino. Galiu pasakyti dėl to, kad visi pradėjom bandyti žaisti po vieną, ne kaip komanda. O tai yra pas baisiausias dalykas. Vis dėlto po vieną tai yra tik atskiri asmenys. O mes turim žaisti kaip komanda. Be abejo, prie Žalgirį tik kaip komanda galėjom. Paulius Jankūnas šiandien buvo nesustabdomas, 43 naudingumo balai. Kodėl nepavyko šio krepšininko, bent jau pristabdyti? Paulius labai geras žaidėjas iš tikrųjų yra. Ir ne taip paprastai sustabdyti. Ir bandėm biškį taktiką, kad eit dvejant daugiau, bet iš tikrųjų nepavyko. Žaidrūnas Urbanas šiandien visai neblogai įsitraukė į žaidimą, visai neblogai pakeitė, tarkim, Aurimą Kiežą, kuriam šiandien buvo tikriausiai juoda diena. Aš manau, Aurimui ne tiek, kad juoda, tiek, kad jisai žmogus susirgo čia 3 dienas ir tai atsiliepė jo žaidime. O kad Žaidrūnas jėjo, taip, jisai žmogus galinti žaisti ir parodė ne vienose varžybose. Tikrai šaunuolis šiandien sulaš tikrai geras varžybas.